Labai smagu būti čia, ačiū už kvietimą. Ir aš šiandien taip klausiausi nemažai pranešėjų čia ir jau girdėjau turbūt visus esminius raktinius žodžius apie tvarumą. Tai iš tikrųjų, kad tvarumas yra ne vienadienis sprendimas, bet ilgalaikė kelionė, ar ne, girdėjom ir iš finansų pusės apie rudas paskolas ir žalius finansus. Labai patiko Rimos turbūt įvardintas pasakymas, kad tvarumas yra matematika ir aš šiandien turėdama galimybę pasidalinti mūsų sėkmės, mūsų klientų partnerių sėkmės istorijom, labiausiai apie matematiką ir kalbėsiu, tai turbūt apie eurus, ar ne, ir žalius sprendimus, kokią naudą eurais jie gali turėti. Tai ir norėčiau pradėti, tik tai tiek, kad kalbant apie tvarumą, tai norisi pradėti nuo globalių tendencijų ir labai trumpai pasidalinti, ką matom. Visi daugiau ar pamažiau žinom, girdim apie neigiamas tendencijas, kur link keliauja pasaulis ir mūsų planeta. Stokholmo atsparumo centras prieš porą savaičių turbūt išleido naują ataskaitą apie planetos ribas ir jų peržengimo vystymosi tendencijas. Ir mokslininkai jau dabar gali suskaičiuoti visas 9 ribas, kaip žmonių poveikis pasireiškia ne tik klimato kaitos aspektu, bet ir poveikiu žemėj, poveikiu atmosferos ozono sluoksniui, cheminių medžiagų naudojimu visose kitose sritise, vandenynų rūgštėjime ir kitose sritise. Ką matom? Tai matom, kad progresas yra išties į neigiamą pusę. 23 metų duomenimis, kurie yra suskaičiuoti, 6 iš 9 ribų jau yra peržengtos. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad gyvavimas, veikimas planetoje ar ne toks, koks mums yra saugus, daugiau 6 sritise nebeegzistuoja ir tas pokytis, kuris gali atsitikti, yra mažiau prognozuojamas ir mažiau nustatomas. Kas yra svarbu, turbūt, kad bet kokį šaltinį paėmus, ar ne, apačioje matot juostą vaizduojančią Lietuvos temperatūros kitimą, didėjimą nuo 1850 iki praėjusių metų. Ir irgi akivaizdžiai matom tendenciją, kuri yra neigiama. Nepaisant to, kad girdim labai stipriai ir daug iš, netgi sakyčiau, pasaulinių tribūnų, kad pasaulis dega ir ne, nebešyla, bet dega, ir kad pokytis yra reikalingas greitai, to pokyčio realiai matom mažiau arba ne tokį greitą, kaip norėtume matyti. Ir galbūt, jeigu taip įvertintume, ar tas pokytis atsiranda, priimant sprendimus, kitaip tariant, ar ne, ir jeigu priimam sprendimus susijusius su tvarumu, tai matom, kad tie sprendimai dažniausiai priimami vertinant 3 pagrindinės dimensijas. Tai yra poveikia aplinkai, ar ne, kokį gali tas sprendimas turėti, poveikia mūsų gyvenimui, mūsų operacijoms, verslo veikloms, kitoms veikloms, ar ne, kaip visuomeniai. Bet kad ir kaip bebūtų, visame sprendimo priėmimo procese turbūt būtų teisinga ir atvira sakyti, kad iš principo didžiausia reikšmė turi labai paprastas kriterijus, ar tas sprendimas yra naudingas, tai yra, ar tas sprendimas apsimoka, ar galime matyti jo realią naudą. Tai yra, kitaip tariant, nauda išreikšta eurais. Atstovaudama energetikos sektorių, negaliu neparodyti, kaip tariant, šitos skaidrės, kuri keliauja per labai daug skirtingų konferencijų ir pranešimų. Ir iš tikrųjų matom, kad energijos vartojimas įvairiose sektoriuose, nuo transporto iki pastatų, iš principo yra pagrindinis veiksnys, lemiantis ir sukeliantis didžiausias emisijas, sukeliančias klimato kaitą. Ir natūralu, kad turbūt pradėti ar ne daryti sprendimus ir daryti poveikį arba ieškoti sprendimų, kurie turėtų realų poveikį, reikėtų pradėti ten, kur tas
poveikis, neigiamas poveikis yra didžiausias. Kitaip tariant, pasižiūrėti savo energijos vartojimą. Tačiau, žinoma, yra ir gerų žinių energijos vartojimo gamybos sektoriuje. Būdamas pats didžiausias, kitaip tariant, emisijų šaltinis ar ne įvairiuose sektoriuose, šitas sektorius, nepaisant to, demonstruoja ir pakankamai greitą inovacijų progresą. Ir džiugu yra tai, kad realus pajėgumų ir kainos už tam tikrus sprendimus progresas, palyginant skirtingas prognozes, ar ne, tiek saulės energetikoje, tiek kaupimo įrenginių srityje, tiek vėjo energetikoje, auga kartais, jeigu kalbėsim apie pajėgumus, ar ne, jeigu kalbėsim apie kainą, matom, kad kainos šių pajėgumų taip pat mažėja kartais. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad visa transformacija link žalių sprendimų, jinai vyksta jau dabar ir vyksta pakankamai greitai. Turbūt svarbu paminėti, kad tam, kad visas šitas progresas įvyktų, tai tam reikia kolektyvinių pastangų, tam reikia ir ilgalaikio požiūrio ir tam reikia partnerystės. Ką mes matom savo rinkoje, kitaip tariant, ar ne, atsirandant vis daugiau reguliavimo, reikalavimų teikti ataskaitas ir kaip vystosi apskritai santykis ar ne, tarp visų rinkos žaidėjų tvarumui užimant vis svarbesnę vietą. Tai galima labai paprastai apibūdinti taip, kad jeigu anksčiau jūsų elektros ar kitos energijos suvartojimas rūpėjo iš principo tiekėjui ir jums kaip klientui, ar ne, tai dabar kalbam jau nebe apie tik suvartojimą, bet apie tos energijos kilmę, kuri tampa labai svarbi, jos poveikį, jos CO2 išskiriamą efektą ir realiai šita informacija yra tampa įdomi ne tik tiekėjui, kuris išrašo sąskaitą ar ne, arba diegia jums tam tikrus sprendimus, bet yra stebima reguliuotojų, kurie netrukus, kai kurie jau ir dabar ar ne, reikalauja teikti tam tikras ataskaitas. Ši informacija tampa svarbi ir jūsų konkurentams, darbuotojams, nes tai gali tapti vienas iš kriterijų, dėl ko jie renkasi jūsų įmonę, kurioje dirbti, jūsų partneriams taip pat, ypatingai tiems, kuriuos palies pirmuosius reguliavimo ir ataskaitų teikimo direktyvos, tai vienareikšmiškai jie labai greitai kreipsis į jūs dėl šios informacijos pateikimo. Bankai, finansuotojai jau dabar prašo šios informacijos iš savo klientų ir nori ją tikrinti, gauti iš pirminio šaltinio. Ir pasaulis, galima sakyti, tampa labai įdomus šiuo kampu, nes jūsų suvartota kilovatvalandė arba megavatvalandė gali daryti tiesioginį poveikį jūsų finansavimo pajėgumams, sprendimams arba galimybėms gauti, ar ne, tam tikrą pinigų sumą verslo plėtrai ar investicijoms. Džiugu yra tai, kad transformaciją ir judėjimą link žalių sprendimų matom ir iš savo klientų perspektyvos, kurie vis labiau ieško, kaip efektyviai išnaudoti išteklius, kaip gauti palankę kainą tuos išteklius ir kaip išnaudoti atsirandančias galimybės rinkoje ir ne, siekiant įdarbinti ir ne, savo vartojimą, savo įrenginius ir turėti iš to naudą. Ir turbūt pereisiu prie pačios įdomiausios dalies, ką ir minėjau, ką padarėm su kolegomis. Tai norim pasidalinti keletų skaičių, kaip žali sprendimai, kitaip tariant, ar ne, kokią naudą jie turi. Tai noriu pasakyti, kad skaičiavimai šiuo atveju yra indikatyvus, tai yra realus mūsų partneris, realaus partnerio pavyzdys ir jo pavyzdys bei nauda yra išskaidyta per skirtingus žalius sprendimus, kurie jau šiandien egzistuoja rinkoje ir
vienoks ar kitoks pasirinkimas ir ne, neša įmoniai naudą ne tik tai indikaciniais skaičiais, bet ir eurais sąskaitoje. Tai turim šiuo atveju labai nemažą gamybinę įmonę, kuri turi nemažą suvartojimą elektros metinį. Vertinam metus laiko, jos, kitaip tariant, elektros vartojimą ir papildomai vertinam galimus kitus žaliuosius sprendimus, kuriuos įmonė galėtų įsidiegti. Pati įmonė turi daugiau negu 100 darbuotojų, turi 20 automobilių viršijant savo autoparką. Kitaip tariant, ši įmonė, kuri yra pasirinkusi žaliosios elektros ilgalaikį kontraktą, kuris, kitaip tariant, yra 6-8 metų fiksuotos kainos trukmės ir visa elektra tiekiama klientui yra iš vėjo parkų. Per metus laiko su šiuo sprendimu, jeigu mes lyginsim su vidutinė kaina elektros biržoje, gali sutaupyti daugiau negu 2,5 milijono eurų. Įsidiegus jos pajėgumams pritaikytą saulės elektrinę, šiuo atveju kalbam apie visai nemažą elektrinę, galinčią siekti iki 1 MW, šis sprendimas šiai įmonei galėtų papildomai atnešti dar daugiau negu 121 tūkstantį eurų naudos. Jeigu įmonė nuspręstų pakeisti ir elektrifikuoti savo elektromobilių parką, dar pridėsim papildomai, ar ne, papildomai sutaupytų pinigų. Taip pat rinkoje egzistuoja ir papildomi sprendimai, kurie yra žali ir kurie taip pat gali padėti, ar ne, sutaupyti ne tik tai išmetamą CO2, bet ir pinigus. Tai yra kaupimo įrenginio įsidiegimas, kuris realiai leidžia sutaupyti apie 30% vidutinės biržos kainos, bei dalyvavimas lankstumo rinkoje, jeigu įmonė turi inertiškų įrenginių, kurie, kitaip tariant, gali kuriam laikui sustabdyti arba padidinti savo energijos vartojimą. Šiuo atveju sutaupimai gali siekti iki 15% metinio energijos biudžeto. Suvartojimo energijos biudžetų. Labai norėjusi šiame atveju iš tikrųjų pateikti ir CO2 sutaupimo vertinimą, bei labai dažnai matoma sąlyginį vertinimą, kuris yra išreiškiamas pasodintais medžiais. Ir turbūt šioj vietoj norisi pasidalinti, kad medžiai ir tonos sutaupyto CO2 daugam yra toks, sakyčiau, sąlyginis ir labai sunkiai suvokiamas matas, ar ne, nes nu, kaip pasverti iš tikrųjų tą išmetamą CO2, ar ne, daug tų tonų, nedaug. Ta nauda tokia vis tiek mūsų ir turbūt psichologijoje ir sprendimų priėmimo procese yra mažiau apčiuopiama ir mažiau pamatuojama, lygiai taip pat kaip indikacinis ekvivalentas medžiai. Bet kas yra labai labai aišku, tai ir ką mes visi tikrai iki vieno suprantam, tai yra sutaupimai pinigais. Ir šiuo atveju, ką mes matom, tai matom du esminius dalykus, kad realiai šiandien jau šiai dienai egzistuojančių žalių sprendimų nauda eurais tokiu atveju, didelio gamintojo atveju, ar ne, turinčio apyvartą siekiančią 10 milijonų eurų, galėtų būti didesnė negu 2,5 milijonų eurų. Ar ne. Jeigu turim mažesnę įmonę, tai ta nauda vis tiek išlieka, tiesiog turim mažesnius skaičius šiuo atveju. Taip, kiekvienu atveju vertinimas turėtų būti individualus. Ir tie patys sprendimai iš principo taip pat turėtų būti vertinami individualiai,
Bet nepaisant to, ką mes irgi ir diskutavom labai aktyviai su kolegom, vienareikšmiškai kiekvienas sutaupytas euras šiuo atveju, ar ne, ir jis yra sutaupytas pasirinkus vieną ar kitą ar kelis sprendimus, šiuo atveju reiškia realią naudą įmonės sąskaitai, kitaip tariant. Ir jeigu mes vertinsim naudas, tam, kad paprastai ir aiškiai jas suvoktume, tai vienos iš jų yra tokios labai apčiuopiamos, ar ne, visos sutaupytos įsidiegus sprendimus ilgalaikiu laikotarpiu gali reikšti papildomas investicijas į renginių atnaujinimą, investicijas į veiklą, tam tikro darbuotojų gerovės iniciatyvų įgyvendinimui, kitiems šaliems sprendimams, ar ne, nu, kas yra labai, labai apčiuopiama ir labai aišku. Bet visi šitie sprendimai turi ir tas mažiau apčiuopamas naudas, ar ne. Tai jie yra reikšmingi visoms tvarumo ataskaitoms, jūsų partneriams. Kaip ir minėjau, gali turėti įtakos ir turės reikšmingos įtakos finansavimo pritraukimui, darbuotojų pritraukimui, gerins įvaizdį, bus svarbu jūsų klientams, partneriams ir apskritai visuomeniai. Kartu padarėm taip pat kitą pratimą ir minėdama klientus, ne veltui vartoju žodį partneriai. Norėjom įsivertinti, kiek mes su savo ilgalaikiais partneriais tos naudos prigeneravom per paskutinius metus su realiai jau veikiančiais ir įdiegtais sprendimais, ne teoriniais skaičiavimais, bet iš tikrųjų praėjusių metų skaičiais, kurie apima mūsų ilgalaikių partnerių turinčių žalią elektros energijos tiekimą, saulės sprendimus ir elektromobilumo sprendimus. Realiai naudas, tai šitos naudos apima tikrai šimtus tūkstančių medžių, ar ne, tikrai tūkstančių sutaupytų tonų CO2, bet kas turbūt yra labai pati svarbiausia, ar ne, išaiška šiuo atveju yra eurais ir čia su kolegomis suskaičiavome net daugiau negu 7 milijonus eurų realių sąskaitoje esančių pinigų, kurie galėtų būti nukreipti ar ne į papildomus žalius sprendimus arba į kitas įmonės veiklai naudą nešančias veiklas ar sprendimus. Ir kaipgi veikti visoji tvarumo perspektyvoje ir ką mes matom iš savo patirties ar ne, ir koks būtų pasiūlymas, palinkėjimas, tai pradėti nuo to, kas yra pasiekiama čia ir dabar, ten, kur sprendimas yra, galima sakyti, akivaizdus ir gana paprastas, ar ne, tai įsivertinti, ką galite padaryti be papildomų kažkokių didelių resursų, be papildomų išteklių, be labai didelių investicijų, įsivertinti tai, pritaikyti matematiką, ar ne, nusistatyti tikslus, ką norite matuoti ir ką norite pasiekti. Pamačius, ką galite padaryti, ir ypatingai čia norisi atkreipti dėmesį būtent į energijos vartojimą, nes tai yra pakankamai tokia akivaizdi ir kiekvienai įmonėje turbūt reikšmingas sritis, tai yra įgyvendinti tai, kas atsiperka ir įmanoma padaryti, neša naudą dabar, nepamirštant ilgalaikių sprendimų, tai yra suinteresuotų šalių įsitraukimo, ilgos tvarumo kelionės susidėliojimo ir partnerių susiradimo įgyvendinant didesnių investicijų reikalaujančius sprendimus. Geras pavyzdys turbūt būtų iš tiekėjo pusės, koks tai galėtų būti sprendimas ir kur mes esam, tai vėjo parkų vystymas, ar ne, kartu su savo klientais, kurie su mumis pasirašo ilgalaikės tiekimo sutartis. Dėl šių klientų, dėl jų pasitikėjimo, iš principo galim kaip kompanija priimti ilgalaikius sprendimus, vystyti vėjo parkus. Tai pats sprendimo vystymas partnerystėje su klientais, kitaip tariant, ar ne, leidžia ilgalaikiai perspektyvoje užtikrinti tvarumą ir poveikio klimatų mažinimą ilgalaikę prasme.
Ir pačiai pabaigai norėtųsi taip gal ne visai ir taip labai rimtai, ar ne, palinkėti kiekvienam irgi ir pasidalinti. Pats gražiausias, vienas gražiausių turbūt pastebėjimų man pačiai yra, kai žmonės įsirengia saulės elektrinės ir tada tu matai, kaip jie susitikė įvairiuose renginiuose, atsidaro savo programėlės ir lyginasi, ar ne, kas kiek pagamino, kas kiek suvartojo ir konkuruoja tarpusavyje labai, labai stipriai, ar ne, kuris čia yra geresnis. Tai palinkėjimas iš mūsų pusės būtų toks, kad žali sprendimai egzistuoja šiai dienai, jie tikrai neša realią naudą, ji gali būti įvertinta eurais ir konkuruokim turbūt ties tais sprendimais šiandien, kad ateityje nereikėtų konkuruoti jau apie tai, ko mes nebeturėsim arba nebeturėsim apie ką konkuruoti.